Sveiki. Ką šiandien Lidlė, ne šiandien, bet šią savaitę Lidlė pasileido motociklų kampelis. Ir ta proga draugas paprašė nupirkti uždangalą motociklui. Tai va, tas uždangalas atrodo motobike cover. Štai taip. Jį galite dar šią savaitę įsigyti, manau, kiekviename Lidlė. Ir jisai kainuoja 13,99 €. Neturiu didesnio motociklo. Taip java šiuo metu garaže. Tai pabandysime šitą užklotą panaudoti javą ir pasižiūrėsim. Ar užtenka jo. Ar per daug. Aišku, bus per daug. Nes mano javukė labai maža. Tai paskeštam uždangalį. Dabar ką mes randam? Pakelį įpakuotą. Kartoniuką. Ir instrukcija, kaip naudotis. Pasiskaityk varyti. Čia visa instrukcija. Garantija. Nu, žodžiu. Paklėsiu skaityti. Ir vat labai fainas, neperlyjamas uždangaliukas. Wow. Na jo, kaip ir tikėjausi, tai java paskendus po šito užvalkalu, bet didesniam motociklui, tai manau, būtų labai super. Kas nustebino, tai vat tokis silikoninis permatomas labai geros kol kas kokybės numerių ženklas, nes kaip motociklas uždengtas, tai gali kartais sumaišyti ir neatsidengti savojo. Va čia dar yra rimti tokie vat kabliukai. Ne kabliukai, čia gal įsmeigti kuoliukam į žemę, kad vėjas nepurtytų. Čia yra užsegimai už tai tokie. Tai vat, nu, gaminukas. Ir kaina tikrai superinė. Rekomenduoju, nes aš turiu panašų užvalkalą iš AliExpress'o pirkęs. Mokėjau už jį kažkas apie 10 €. Bet kokybė tikrai netokia. Čia respektas Lidlai. Lidlas man už reklamą nemok. Tai kam reikia? Tai tikrai varykit ir nusipirksit. O ką aš bandysiu supakuoti, kai buvo. Aišku, tai tikrai nepavyks to padaryti. Ir ką, iki kitų kartų ir pastebėjimų. Su jumis buvo Giedrius, Senovės technikos garažas.